mama mui beast. Ridic mane, iki mažu mažu dalelyčių ir prisiimt sau kančių. Viskas dėl ko? Dėl emocijų augančių. Ridic mane, iki mažu mažu dalelyčių ir prisiimt sau kančių. Kovok už tikėjimą, ne už kryžių. Viskas, kad užaugt anksčiau. Klaidžiot porgų iš kabineto į kabinetą, kada reikia kažko įstaigos į kitas įstaigas meta. Ima šaibos ir mėtos, šiuo metu mane meto monetos. Kas per mechanizmai, kas per cinikai? Tu tik lašas jūroj šitai valdžiai, šitai poliklinikai. Tu nerūpi šitai teatro trupei, savim pasirūpink. Kodėl tiek daug prekių ir tiek mažai popieriaus? Ištikimi šunys jaučiasi ir tie geriau. Kas antras nori būti pirmas, kas bando apeiti, kas bando prie firmas. Nauja reklama, korporacija, firma, bedarbis priima nuo pigių jėgų įmonių. Bats bats ir nebėr žmonių, klysti žmoniška. Ir čia klydo žmonės, ne ekonomika. Per karus į karūnas, per kupiūras į liūnus. Jis sako, tu šuok, didžiuokis tuo. O tu šuok, pasaulis savo spalvom. Jis sako, tu šuok, didžiuokis tuo. Nes pasaulis kariaus dėl sureikšminto krūvino popieriaus. Trispalvė paklausė, kodėl pasidavė, todėl kad nedavė. Šitame šlavenam sunku įveikt, šitame jo valia, nesvarbi jo dalia. Aukščiausiu jo, aš klausiu jo, kaip amputuoti visuomenės įdą. Sakė, žmonėje klydo, lyto, vertė kryto. Ant arklio nebėra vyčio, tiek daug prarastų ir behuje pykčio. Viską imate, ką pigiai pagamina, duoda užklastotę kišą kaip grina. Jūsų atspindžiai ant prekių vitrinų. Dar vienas dublis, dar vieno užsienio kino. Bendravimo nebėra, draugai įsimetę. Gyvenimą jūsų ant paketų ir internete. Esi laimingų, jei artimiai nedingo anapus tėvinės. Nes čia vieni vinys.